Juos susipažino, kai juos skyrė 1000 kilometrų. Ir tada dar niekas nežinojo, kuo tai baigsis. Jie susipažino per atstumą didelį, nedrąsiai pradėjo paprastai, tyliai. Keli žodžiai virto kažkuo daugiau, ir abu pajuto, čia rimta ne šiaip sau. Laikas bėgo, jausmai tik augo, nors toli vienas nuo kito, bet viduj buvo kartu. Ir kai pagaliau susitiko gyvai, nuo tos dienos jie nebeišsiskyrė jau. Romka ir Jovita paprasta, bet tikra, nepasako gyvenimas, kur viskas išgyventa. Per atstumą, per laiką jie liko kartu, nes kai tikra meilė, nereikia daug žodžių. Dėl meilės įleidosi į kelią tolimą, per 1000 kilometrų pas žmogų savą. Tėvai nenorėjo jos išleisti kartu, bet širdis sakė, eik, nebijok, tu gali. Jis pasakė tiesiai, be jokių žaidimų, arba važiuoji kartu, arba pasiimsiu mano mažiau, bet tavęs nieko nėra. Ir ji pasirinko, nes jautė, kad čia be baimės, be stabdžių, tik pirmyn, nežinojo, su juo verta eiti visur. Atskrido nauja šalis, naujas etapas, oro uostas, mintys, kas laukia toliau. Atvažiavo pasiimt dar ne visai pažįstamas Romų draugas, Romkos brolis, bet savas iš karto. Baltas Camaro kaip iš filmo vaizdas, durys atsiveria, naujas gyvenimas prasideda. Nu ką, sėdam kartu, jis tyliai paklausė, ir viskas sustojo tam vienam atsakyme. Taip, aš su tavim kartu, ji pasakė ramiai. Ir nuo tos sekundės viskas stojo į vietą. Romka ir Jovita paprasta, bet tikra, nepasako gyvenimas, kur viskas išgyventa. Per atstumą, per laiką jie liko kartu, nes kai tikra meilė, nereikia daug žodžių. Gyvenimas Norvegijoje, viskas nauja, bet jie kartu, ir to pilnai gana. Kūrė savo ateitį nuo nulio abu, džiaugės, liūdėjo, bet visad kartu. Laikė viens kito ranką, kai buvo sunku, ir ėjo tuo pačiu keliu, be jokių o gal svajonės pildėsi. Ir dar augo meilė, jų kasdien stiprėjo iš naujo. Jis stiprus, karšto kraujo šeimos galva, ji rami, tyli, bet jo širdis visa. Ir nors jis stiprus, be jos jis ne tas, jo kryptis, jo kelias, jo pasaulis. Jais vienas paskui kitą, kad ir kur bus, nes tikra meilė nei dingsta, nei lūžta. Ir aišku viena, be jokių kalbų, jie liks kartu iki galo.